Sveiki visi. Ačiū visiems, kurie praėjusį kartą mūsų video daug kartų pasidalino, kurie žiūrėjo. Tai buvo toks truputį kitoks ir tema jautri ir įdomi. Iš to, ką aną kart kalbėjom, galiu pasakyti, kad parlamente tęsiasi epopėja dėl Lietuvos paminėjimo tokioje rezoliucijoje, kurią ruošiasi parlamentas priimti po savaitės, kuri yra skirta apie LGBT žmonės. Ir noriu pranešti, kad Lietuvos paminėjimo bent jau dabartiniai situacijoje nebus. Žaliųjų politinė grupė atsijėmė savo siūlymą ir matysim, ar kas nors ten minės diskusijos ar ne, bet kol kas pavyko užkardyti tą tokią situaciją, kad Lietuva būtų minėjusi su tokiam nelabai geram kontekste. Tai aš šiandien noriu tavęs, Andriau, paklausti kito klausimo visiškai. Naudodamasi proga, kad čia prieš visus sėdi buvęs Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininkas. Ir mes kaip tik neseniai abudu balsavom taryboj, kad pirmininkas liktų tas pats. Tiesa, suvažiavime pavasarį jis dar bus tvirtinamas suvažiavime, bet nebus tiesioginių rinkimų, kaip kad būdavo iki tol ir daugeliui ar kai kam sukėlė visokių reakcijų, diskusijų ir mūsų partiečiai Facebook'e diskutuoja ir išorės labiausiai rūpinasi mūsų demokratija, tai žmonės iš išorės. Tokie kaip Agnė Širinskienė ir kiti labai pergyvena, kai išgyvena, kad mes nerinkom pirmininko tiesiogiai, o tiesiog dėl vairių aplinkybių taryba patvirtino, kad pirmininku ketverius metus turėtų būti Gabrielius Landsbergis, nes nebuvo kitų kandidatų. Tai, Andriau, kaip tau atrodo, kaip tu pasisakėjai, kaip tu balsavai? Vis tiek rūpi partija. Tai partija rūpi, balsavau už tarybos sprendimą. Dabar esu susirūpinęs dėl Ramūno Karbauskio, nes kaip tik čia ateidamas mačiau, kad jis labai susirūpinęs dėl Gabrieliaus Landsbergio kaip pirmininko reikalų. Tai čia ta linksmoji dalis. Žinai, šiaip tai gerai, kad kiti taip rūpinasi. Viskas teisingai reiškia. Čia visą laiką mūsų, taip sakant, visada tą, ką vadindavom demokratijos šventė, visada sulaukdavo labai daug, reiškia, dėmesio. Visi prognozuodavo skilimą, ten krikščioniškas sparnas susipiks su liberalesniu. Tai visą tą mes esam praėję ir iš tiesų esam ta partija, kuri niekad nebijojom ir naujų dalykų savo vidinėje demokratijoje. Ir man teko, kaip sakėjai, būti pirmininku ir aš pats pasiūliau, kad pirmininką rinktų ne suvažiavimas, o rinktų visi nariai. Tai buvo pirmas toksai, taip sakant, tos demokratijos šventės etapas. Dabar jau esam pasiruošę ir tam, kad pirmininką rinktų ir šiaip visi mūsų draugai ir remėjai, kaip kad darėm su kandidatu į prezidentus. Iš tikrųjų buvo labai tokia įdomus procesas. Bet čia yra keli dalykai, kas dabar yra įvykę. Tai vienas dalykas, iš tikrųjų, mes turbūt patys dar turime kažkaip tai susivokti, na, kaip turi atrodyti pirmininko rinkimai po to, kai rinkimai į parlamentą yra laimimi. Kai partija laimi rinkimus. Kai partija laimi rinkimus. Tai čia visokių yra pavyzdžių turbūt, gal mes galėtume patyrinėti, aš pradėjau galvoti garsiai, o kaip pavyzdžiui Angela Merkel, reiškia, turbūt nebežinau, kiek čia metų yra buvusi pirmininkė. Apie 20. 20 metų. Man teko dalyvauti paskutiniuose, kai jau pasakė, kad jinai nebe kandidatuos ir tada vyko kongrese, pradžioje išrinko tą pačią AKK. Niekas nesimena pavardės gynybos ministras. Bijau pasakyti. Jo, tai tada iš tikrųjų, įtampta buvo konkurencija ir visa, taip sakant, visas kongresas labai intensyviai diskutavo ir užkulisius ir taip toliau. Bet tai vyko dėl to, kad Angela Merkel pasakė, viskas jinai traukėsi iš pirmininko pareigų. Na, paskui ir ta pati AKK pasitraukė, čia dabar vyko kiti rinkimai, elektroniniai vėl labai intensyvus. Bet kai Angela Merkel buvo kanclerė ir kai jinai laimėdavo rinkimus, aš kažkaip neatsimenu, kad ten būtų buvę kažkokia tai labai jau, taip sakant, konkurencingi rinkimai. Aš galiu pasakyti, kaip tik pasidomėjau prieš mūsų pokalbį, tai būdavo visada 99 arba virš 90% visada jinai laimėdavo. Būdavo tokia procedūra tik tai to rinkimo. Ir kada buvo tas toks truputį partijoje jūsų sutrikimas dėl migrantų bėgančių per
Vengrijos ir kitų valstybių sienas, kada jos ten buvo toks pasisakymas. Tai va tada jinai gavo mažiau negu 89 procentus. Ir tai jau galvoja, kad jau ten yra vos nepralaimėjimas. Bet tai tokia grinai procedūra tik tai. Iš tikrųjų, niekam tai ir partijoje jų neteina į galvą keisti pirmininko, kada partija yra laimėjusi rinkimus, tai būtų keista. Bet aišku, čia daugiau kalba yra apie tą procedūrą. Tai aš visi būtų laimingi, jeigu būtų ta procedūra. Jinai nebūtų nieko pakeitus. Nu, turbūt, aš manau, ir aš įsivaizduoju, na, vat pačiai teko apsispręsti, reiškia. Ačiū Dievui, manęs tai vienas skyrius neiškėlė. Jau taip sakant, atsikando Kubiliaus pirmininkavimo. Bet kitiem kandidatam teko apsispręsti, ar dalyvauti rinkimuose, ar nedalyvauti. Tai aš galvoju, jeigu, nu, tokiam aplinkybėm, jeigu tu dalyvauji kaip šalia Gabrieliaus, kaip kandidatas, ir ypač jeigu tu esi dar jaunas ir dar realiai galvoji, kad tu, nu, kažkada, vat, gal Gabrielius apsispręs irgi jau nebekandidatuoti, ir tu galvoji apie savo perspektyvą, tai, tai tada, nu, iškyla klausimas, ar tu labai nori po sėkmingų tokių Seimo rinkimų partijai, ar tu nori dalyvauti pirmininko rinkimuose, kai žinai, kad visa partija tikrai balsuos už, reiškia, už Gabrielių Landsbergį, ir tu gausi, taip sakant, tenai... Nu, ne, nu, tai netavė. Reklamai, bet tai tiek to, mes jau labai giliai nuėjom, man atrodo, kad viskas čia gerai, viskas normalu, procedūros išlaikytos, priežiūros komitetas turėjo teisę tai pasakyti, dar galų gale bus diskusijos, debatai, suvažiavime apie partijos kryptį, apie ateitį. Ir tik tai, aš tai nesu šalininkė tokios demokratijos, kur yra tik tai procedūra atliekama. Vien dėl to, kad apsunkinta procedūra, kaip skyriaus pirmininkė, vieno iš skyrių pirmininkė, žinau, kad tai yra labai sunkus ir darbas, žinai, tą padaryti. Nu, tai, bet aš šitoje vietoje tik tai tiek, kad visiškai akivaizdu, kad buvo galimybė turėti tą pačią konkurenciją, bet visi, kaip aš sakiau, ir pandemija, 15. Ir laimėti rinkimai, ir daug kitų faktorių nulėmė tai, kad visi kiti kandidatai pasakė, nu, gal mes šį kartą nedalyvausim. Tai būtų kažkas dalyvavę, būtume mėję per pandemiją, ten balsavę, ieškoję kvorumų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šį kartą viskas, mano manimu, yra išspręsta racionaliai, teisingai, ir kitom partijom galima tik pasiūlyti pasimokyti. Ir einam pirmin. Tai kadangi partinius reikalus svarstom, tai mūsų čia politiniai grupiai, kaip tik šiandien, kai kalbam, įvyko tokie pokyčiai, turbūt ir Lietuvoje bus pastebėti, kur nuolat ir nuolat būdavo į tokios įtampėlės dėl Vengrijos Fides partijos, kuriai vadovauja Orbanas, premjeras, ir ta politinė jėga yra mūsų politiniai grupiai, tai nuolat buvo daug priekaištų iš žiniasklaidos, iš aplinkos, nu, ypatingai, aišku, iš kairiųjų, iš kitų, dėl to, kad mūsų politinė grupė, liktai vertybės yra tokios, tiksliau, Orbano partijos vertybiniai dalykai pradėjo labai tolti nuo to, ką Europos Liaudės partija deklaruoja. Na, tai visų pirma ir žiniasklaidos laisvės varžymas ir toks autoritetinis ar autoritarinis, nežinau, gal per griežtai sakau, valdymas, man kas labiausiai aišku, kliūna, tai jo santykis, požiūris į Rusiją, tos pačios Ukrainos draskimas, drįščiau sakyti, ypatingai ten už Karpatės vengrų atžvilgio ir daug kitų dalykų. Na, tai šiandien įvyko, kaip įvyko. Mūsų politinė grupė balsavo dėl naujų taisyklių. Nenoriu čia apsunkinti detalėm, bet esmė ta, kad visą politinę grupę galima pašalinti iš mūsų politinės grupės, tiksliau, vienos valstybės delegaciją galima pašalinti iš politinės grupės, jeigu vat, būtent netitinka kažkokie tai dalykai su partijos deklaruojamam nuostatom, politinės, mūsų skėtinės politinės grupės deklaruojamam nuostatom. Na ir po to, kai pabalsavom dėl tokios nuostatos, kuri tikrai nėra nukreipta vien tik tai prieš, sakykim, Fides, gali būti ir mum taip pat, jeigu mūsų partija Lietuvoj kokių nors nesąmonių pradėtų daryti ir netitiktų su Europos Liaudės partijos nuostatom, tai galėtų ir mus pagal tas taisyklės imti ir išmesti. Bet iš karto po to, kai buvo priimtos tos taisyklės, Orbanas pareiškė, kad visa jų delegacija, 12 žmonių, išeina iš Europos Liaudės partijos. Tai kaip tu vertini? Man tai toks pirmas įspūdis buvo, kad toks liktai gal ir
Na, palengvėjimas bus, nors man gaila tų žmonių, labai neblogų žmonių buvo, tų Europos parlamentarai iš Vengrijos, aš nemačiau nieko sudėtingo su jais dirbti, bet vat yra kaip yra, tai kaip tu vertini, kaip čia dabar bus ir kaip čia atsitiko? Nu, tiesą sakant, aš nežinau, ką čia vertinti, tai aš tik tai matau dabar, kai žiūriu atgal, man tai atrodo taip keista, aš dar vakar pažiūrėjau į tas pataisas prieš balsavimą ir man atrodo, kad... Nu, ten reikia 2/3 balsų surinkti, norint ten pašalinti ar ten suspenduoti. Man atrodo, kad čia yra neįmanoma, reiškia, priimti tokio sprendimo, žinant, kad ir pačioj IPP frakcijoje būdavo įvairių požiūrių. Vieni sakydavo, čia taip yra blogai tas Fidešas, čia Orbanas visą laiką, nu, jisai savo tokiais pareiškimais užsipuldavo, išvadindavo ten ir visai ir išvadindavo, ir čia mes visi čia Sorošui parsidavė ir taip toliau. Bet kaip tu sakai, iš tikrųjų, tie delegacijos nariai visai normalūs žmonės atrodytų. Aš galvojau, nu, ir dėl to čia visą laiką vykdavo diskusija. Tai ką mes čia dabar svarstom? Ar mes svarstom Orbaną, ar mes svarstom tuos kolegas, taip sakant, šalia esančius iš Vengrijos delegacijos narius. Ir man atrodo, kad čia niekas nenubalsuos. Bet man buvo labai keista, kad svarstant dar prieš kelias dienas, prieš turbūt gerą pusę savaitės ar praeitą savaitę, buvo išplanintas Orbano laiškas, kad pats svarstymas tokių taisyklių jau yra čia baisus daiktas. Ir jeigu tos taisyklės bus priimtos, tai ne tai, kad jas pritaikys kam nors tenai, vengram ar dar kam nors, bet vien už tai, kad taisyklės bus priimtos. Jau Orbanas pagarsino, kad jie išeis, reiškia, iš IPP frakcijos. Nu, tai toks, aišku, apsispręstas, matyt, buvo žingsnis, ieškoma tokių, taip sakant, priekabių, arba buvo galvojama, kad vėl eilinį kartą čia nieko neįvyks, išsigas vat Orbano grasinimo. Tai įvyko taip, kaip įvyko. Na, aš manau, kad mane tai, kas labiausiai čia visą laiką, nu, kaip tokį naujoką dar Europos parlamento, tai vis stebindavo, kad mes tą Fidesz klausimą, kas kokie 2 mėnesiai vis periodiškai svarstyvam. Nu, jau bausim, jau čia mesim ir viskas vėl pasibaigdavo be nieko. Tai galų gale išsisprendė. Dabar pati Fidesz, mano manimo, nu, aš manau, čia yra toks, iš tikrųjų, aš atsiminu labai gerai tą patį Viktorą Orbaną, man teko su juo dirbti, būti kartu premjeru ir ten 2000 metais dar visai man atrodė neblogai ir jo tos pradinės reformos ten keisti dar tarybinę konstituciją, kai čia jį pradėjo šiek tiek pulti, man atrodė, kad yra visai dar normalūs dalykai. Bet matosi, kad na, jam kažkaip pavyko iš tikrųjų tokia susikurti savo, na, tokį, nežinau, įvaizdį, ne įvaizdį, bet taip sakant, laimėti didelės daugumas žmonių paramos, tokiu vat populizmu, parodant, kad yra išsikovoja priešai, su priešais, Europa tai čia sorosistai, jis tada turi bėgti ir taip sakant, ir peikti Briuselį, ir kartais, man atrodo, net naudinga jam būdavo, jeigu mes čia jau pakeldavom balsą ir sakydavom, Orbanai, ką tu čia darai, tai jis tada jau... Priešai puola. Jo, priešai puola, ir tada, kadangi nieko čia neįvykdavo, tai jis vėl tada galėdavo pasakyti, va, aš čia apginiau vengrus, reiškia, ir taip toliau. Na, tai, man atrodo, tiesiog žmogus vat, yra pasidavęs tokiai pagundai, gal dar ten kažko yra irgi, nežinau ko, nes čia kažkokie santykiai su Putinu visą laiką. Ir man tiesiog, nu, štai, iš vienos pusės gerai, kad taip ir išsiskiriam, iš kitos pusės man gaila tų pačių vengrų, kad jiems tenka gyventi su tokiam aplinkybėm. Na, tikrai sudėtingas dalykas ir aš Vengrijai esu buvus dar iki Europos parlamento rinkimų su NATO parlamentinė asamblėja, tai kalbėjausi ir ten su žmonėm, kurie ir mūsų atstovybėjai, kaip čia atsitiko viskas, kaip čia viskas slenka ir klausiau, tai kaip žiniasklaida, kaip pilietinė visuomenė, kaip žmonės reaguoja. Nu, iš tikrųjų, nes iš šono žiūrint prieš tą Sorošą, kova tokia primityvoka, sakyčiau, arba tas polimas prieš Ukrainą irgi kariaujančią krūvina visą nuo Rusijos polimų. Nu, sako, žiniasklaida va, tokia yra tapo. Ir kaip sakau, tapo žiniasklaida tokia, kuri valdžiai palankiai yra. Per pinigus. Per žiniasklaidą privati ir per pinigus, ir dažniausiai per europinius pinigus. Atsitinka taip, kad per tuos europinius projektus žmonės tampa surišti įvairiais, netgi, sakyčiau, galbūt ir korupciniais arba nelabai skaidriais dalykais, ir susiformuoja toksai konglomeratas. Tai iš tikrųjų, Vengrija turbūt reikia žiūrėti atidžiau ir Lietuvai, kad
kaip greitai gali dalykai nuslysti nuo tokių demokratinio vystymosi procesų į procesus, kada jau labai sunku ką nors pakeisti būna. Bet man atrodo, kad mes šiandien ir pabaikim tuo. O kitą savaitę bus plenariniai posėdžiai, tikrai bus ką aptarti, daug kitų dalykų. Pats šią savaitę pateikiai Rusijos tokį non-paperį, ar paperį, nebežinau, kaip jisai vadinasi, į politinę grupę mūsų. Tik tai prasidėjo dar diskusijos, liepsnoja klausimai Gruzijoje irgi, ir Lietuva jie yra pasiekę. Bet man atrodo, kad mes apie tai pakalbėsim kitą kartą, dabar visiems linkim sėkmės.